Viene, gražiai merginą pasakyti. Galima? Galima. Galima. Tai labas vakaras, gerbėmėjai. Mes beveik punktualiai. Komisija vertino konkursantus 25 balų sistemoje. Ten, kur aš labai atsiprašau, negalėjau stebėti dėl objektyvių priežasčių, aš nevertinau. Savo balus parašiau nulius, nes kažkaip nereikia daryti kaip Lietuvoj, reikia daryti kaip mažoji Lietuvoj, teisingai. Ir leiskit paskelbti tos žmonės, kurie praėjo į antrą turą, tiek iš A kategorijos, tiek iš B kategorijos. O balai, visi balai ir praėjusių, ir nepatekusių, bus paskelbti aukuro bendrijos internetiniam puslapiai su ten detaliai, su visokiais kableliais, ten šimtosiom, tūkstantosiom, šaknis iš 5, 3 iš 9. Tai va, A kategorija. Meno mokyklų, gimnazijų ir konservatorijų moksleiviai. Į antrą turą praėjo Ernestas Averkinas. Gabrielė Budrytė. Saulė Emilija Rašimai. Dabar praėję tie visi žmonės, jau ateikite arčiau truputėlį, mes trauksim eilės tvarką. Bet kai paskelbsim ir B kategoriją, tai paskui visi. B kategorija. Menų mokyklų, gimnazijų ir konservatorijų moksleiviai. Į antrą turą pateko Gabrielius Gaidamavičius. Justina Leinartaitė. Arūnas Maliukas. Neringa Sidaugaitė. Kotryna Starkutė. Ir Ūla Zemeckytė. Lygiai tą patį. Tai sveikinam praėjusius ir, kaip sakant, gerų vakaro chorui kažkokiam čia susirinkusiam. Jo, ir gerų burtų traukimo tiems, kurie praėjo. Dabar visi A kategorijos ateikite čia ir ištrauksim garsiai ir... Apleiskim patį. Iš burtus ištrauksiu. Ištrauksiu, ištrauksiu. Čia jau mūsų nereikia, jau burtus ištrauksiu. Ir reikia. Mats išveikinu. Viskas gerai. Aš to jaus. Taip, eilės va. Eilės va. Aš tik pasižiūriu, patikrinu tikrai tą, ką reikia, dabar nieko nežinau, nieko nežinau, rinkitės. Jo, ir dabar, aha, gerai, pasižiūrėjau koks numeris ir koks, garsiai pasakyti, vardą pavardę, numerį. Pasiskelbė tautį. Saulė pirma. Šitos pasimtų. Padėlėm čia atgal. Įdėkit. Numeris. Tai, kadangi jos labai būklės, tai skelbiu. Ernestas, antrų numerių. Gabrielio, ketvirtų numerių. Austėja, trečių numerių. Ir Saulė Emilija, pirmų. Dabar ateinam per kategoriją ištraukę eilės tvarką. Amerikas ateina per kategorijos?
Dabar įdės varpų, paskui krausim kūrės. Ne, anus įdėti. Nu. Įdėti mūsų šitis. Tai kiek čia? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Ne, o aš sugrįžtu. Už tai iš tau nevau būtų. Gerai. Gerai, aš dabar čia nieko nežinau, maišau, dabar įsitraukite, čia būtų kelių. Ei, kas ar pirmas? Ir tada pasakykite, ką tam iš karto? Primonės, primonės. Numeris 2. Numeris 2. Kotrina, numeris 2. Tai gal tada iš karto, dar vienas vokas. Palabau. Ir įsitrauksite tada kūrinį, kurį diriguosite ekspromptu. Prašau. Dieve mūsų. Algirdas Vernys. Gediminas Purlys, Dieve mūsų. Ok. Taip, kas dar drąsesnis? Numeris trečias, garsiai sakykit, vardą pavardę. Neringa numeris trečias ir traukit kūrinį. Vaclovas Augustinas, vienoj pusė. O man, tai, numeris. Penktas. Leinartai. Penktas numeris, traukit kūrinį. Bet rytoj bus varpelis, bankteris. Bet jeigu matot, prie choro jūs jau viską padarė, choras puikiai dainuoja, tai jūs pradainuojate savo kūrinį ir aš pasakau. Nuo to vertinimas nenukentės, jeigu jūs sutaupėt laiką. Supratot mane? Tai va, tiek A kategorijos, tiek B kategorijos, reiškia, prašau šitų dalykų laikytis. Komisija bus griežtesnė. Jeigu ir šis laiką, bum, jau komisijai tai reikdėmės. Reiškia, labai labai užsizūlina. Choras paprastai nemėgsta. Jau reikdėmės čia. Ir nieko nepasakys. Tai ačiū tada, sėkmės ir iki susitikimo rytoj. 12 val. Laukiam jūsų visus.